Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas, čia vadovo laiko interviu arba vadovo laiko projekto dalis, kurioje taip daugiau mažiau reguliariai, kas mėnesį, aš vis išlendu į jūsų kompiuterius, į telefonus arba jūsų ausines ir tenai bandau sudominti pokalbių su man įdomiu žmogumi, su žmogumi, kuris turi pamąstymų apie tai, kas vyksta lyderystės vadovavimo pasaulyje. Visą informaciją apie vadovų laiką rasite vadovavimas.lt ir be abejo visą tai, kas yra audio ir video, galite rasti YouTube, Facebook'e, LinkedIn'e ir visur ten, kur jums patinka klausytis arba žiūrėti. Visą produkciją garsinė visoje kokia. Ir šiandien, netempiant laiko, aš noriu pasidžiaugti, kad turiu auditoriją, savo pašnekovą, jūsų auditorijai, Robertą Petrauską, kur vat, substrake manęs dar nėra, o tave substrake ten daug. Va, ir aš ten esu tavo visiškas fanas ir visiškas klausytojas ir visiškas mėgėjas ir mylėtojas ir panašiai, dėl to aš leidžiu savo tave pakalbinti, bet aš esu įsitikęs visiškai, kad mūsų žiūrovams klausytojams bus įdomu tai, ką tu turi pasakyti apie lyderystę ir nes tu dabar visą laiką šneki apie lyderystę. Tu dabar visą laiką šneki apie lyderystę, realiai. Sveikas, Sauliau, ir Labas. Sveiki visi, kurie mūsų klauso. Aš nežinau, ar aš kalbu apie lyderystę, aš galvoju, kad gali būti taip, kad tu pasirinkai ne patį geriausią pašnekovą šitai temai, nes man atrodo, kad lyderiams yra prasti laikai. Prasti laikai dėl to, kad mes gyvename pasaulyje, kuriame lyderiai yra praradę autoritetą, apskritai bet kokia pozicija, nes, nežinau, galėtumėm paimti bet ką, Lietuvos prezidentą. Niekas nenori būti Lietuvos, niekas iš tikrų charizmatiškų lyderių nenori būti Lietuvos prezidentu ir neįsirinkimus nei už ką dėl to, kad nėra jokios pagarbos tai institucijai. Nebėra pagarbos dėl to, kad vakarų civilizacijoje yra kitokia tradicija. Jis yra demokratiška, jinai yra išlyginanti visus, surikiuojanti visus ir padedant į pakankamai vienodo dydžio spinteles ir toje lygiavoje, tokioje pakankamai pilkoje lyderiams labai sunku išlysti ir noro nėra, nes man atrodo, kad vis laikai yra toks įsivaizdavimas, kad demokratiniam, politiniam pasaulyje galbūt taip ir yra, tausme. Jie ateina tie lyderiai tam, kad pavadovautų miniai ir jie labai nori pavadovauti ir dėl to jie ten ateina ir visa kita. Gal taip ir yra, bet man atrodo, kad normaliame pasaulyje šiaip yra lygiai atvirkščiai. Lyderiai yra reikalingi minioms, kad jiems parodytų, kur reikia eiti ir kur galima nueiti ir ką galima padaryti ir kaip galima tai gerai padaryti, o ne lyderiams reikalingos minios. Jiems tai nereikia, jeigu ką, tai jie susitvarkytų ir be tų minių. Tai. Aš atsiu įstikęs, kad kaip tik tu esi tas žmogus, kurį aš teisingai pasirinkau pakalbėti apie tai, ir jau tai tavo įžanga, jinai apie tai šneka labai stipriai. Tačiau, žiūrėk, būkim taip, vat, kaip čia, kupini kuklumo ir vis dėlto pasakykime atsakymą į klausimą. Robertai Petrauskai, kas tu toks? Kas aš toks? Jeigu būčiau gavęs tokį klausimą anksčiau, prieš keletą metų, tai turbūt būčiau mėtęsis ir rinkęsis visokiausias etiketės, kurių prisirinkamės pagal savo darbus, kuriuos darom. Bet dabar aš galvoju, kad aš žinau, kas aš esu toks. Aš esu istorijų pasakotojas, nes ir aš pajutau, kad aš turiu kažkokį vidinį pajautimą, kažkokį pašaukimą, kažkokią galę priversti žmonės nors trumpam išgirsti, nes aš turbūt negaliu vadintis istoriku dėl to, kad tie istorikai yra faktų krapštukai, sudėliotojai, to pasme, jie dirba akademiškai, jiems nesvarbus yra mitai, nu, viskas yra taip, kaip sakant, moksliškai. Aš esu iš tokio jausminio pasakojimo taip pat, nu, labai man atrodo, kad ten yra daug galios, bet nebūdamas tuo istoriku, aš vis tiek noriu pasakyti, kad yra taip, kad žinoti faktus gali visi, arba sužinoti faktus gali visi, bet reikia dar, kad mes juos kažkaip tai suprastumėm, kad mes galėtumėm į juos pažiūrėti iš skirtingų rakursų, kad mes galėtumėm pajausti kažkokią seniai buvusią epochą, suprasti kažkokią buvusią asmenybę. Tai aš esu tarpininkas tarp faktų, įvykių, istorijų, kurios nutiko,
ir žmonių, kuriuos aš noriu jiems papasakoti taip, kad jos priverstų juos susimastyti, priverstų juos išgirsti, priverstų juos kažką jausti, kai aš ją pasakoju. Tai va, tai aš ir kažkaip toks, va, jeigu lyderiams yra blogas laikas, tai istorijų pasakotojams gal, man atrodo, yra geras laikas, dėl to, kad šiuo laiku aš pasakoju apie labai senus visokiausius laikus ir žmonės klausosi, man atrodo, dėl to, kad yra atsitikęs toks kažkoks praregėjimas. Dar visai neseniai, ten su Tarybų sąjungos pabaiga buvo skelbiama ir istorijos pabaiga, kad viskas, karų epocha baigėsi, viskas, kas buvo, buvo kvaila jaunystė, paauglystė ir visa kita, dabar mes būsim faini, geri, tokie geriausi žmonių versija, kokia kada nors gyveno ir gyvensim ilgai ir laimingai ir nieko daugiau mums daryti nereikės. Šitas karas Ukrainoje yra, nu, kaip skuduras šlapės tiesiai per veidą, žinai, arba net dar koks nors stipresnis daiktas per veidą ir priminimas, kad nieko mes nesame kitokie ir niekas nesibaigė. Ir niekas niekada nesibaigs dėl... Tasme, čia man jau tas banalus yra tas pasakymas, kad istorija sukasi ratu arba kažkaip tai ten kartojasi arba rimuojasi, jau pradeda man pačiam nusibosti tas pasakymas, bet iš esmės viskas yra... Viskas tikrai yra cikliška dėl to, kad žmogaus prigimtis tai nesikeičia. Nesvarbu, kokie laikai ir kokie pinigai, kokios technologijos ir visa kita. Viskas priklauso nuo žmogaus prigimties. Pasikeitė tik tai, kad mes, būdami silpni, būdami įtakojami savo emocijų, silpnumo, pagundų, pirmykščių, instinktų, ir visokiausių kitų dalykų, dabar dar turim ir atominę bombą, su kuria galim susprogdinti pasaulyje. Nu, tai tik tai tiek pasikeitė, bet šiaip tame pasakojame, aš tiesiog bandau ieškoti ritmo, bandau ieškoti paternų. Ai, dar galiu pasakyti tokį labai svarbų dalyką, kaip aš nuėjau dar į kitų istorijų, nes aš iš pradžių, kai prasidėjo karas, aš kažkaip kažkokį pajutau, kad tarsi turėčiau sakyti, ką aš žinau apie tą karą, aš šiek tiek ten Ukrainoje domėjausi ir buvau, ir mano ten kažkaip dalis net širdies yra, ir aš bandžiau ten daryti visokiausius tos pasakojimus, bet kažkokiu metu supratau, kad mes gyvename vakarų pasaulyje, kuris nėra tas, kuom tarėsi, man atsirado toks, pasakyti, susidvejinimas, dėl to, kad kaip sakė Ernestas Hemingvėjus, didelis blogis aplinkui mūsų nepaverčia automatiškai gerais. Tapsime, mes nepasidarom super geri dėl to, kad atėjo kažkoks super didelis blogis iš šono. Ir man atsirado ta kita pusė ir aš norėjau bandyti pasakoti apie tą kitą pusę, sakyti, kad gal ne viskas čia yra gerai, kad gal mes netokie faini, kad gal viskas apskritai galbūt netaip atrodo, kad gal net tas vakarietiškas valios praradimas, toks bejėgiškumas, toks visiškai toks materialistinis požiūris į viską, kad gal jisai yra irgi karo priežastis, to, kas vyksta dabar priežastis. Bet aš tada kažkokiu metu supratau, kad žmonės nenori girdėti jokių nemalonių tiesų. Jie nenori klausytis dalykų, kurie jiems sugriauna kažkokią saugų susidėliojimą. Va dabar čia čiukščiukšt, pusę metų praeis, patvarkysim tuos rusus, jie tenai subirės, ten Putiną nuvers, padalinsim ten į 4 dalis, Ukrainai išmokėsim reparacijas ir gyvensim visi toliau. Žmonės, man atrodo, kad šitas karas parodė, kad žmonės tikrai yra labai prisirišę prie savo galvojimų paternų ir juos kažkaip nuvesti kaip nors kitur ir sakyti, žiūrėkit, mes galbūt pažiūrėkim kažkaip į save veidrodėje ir pamatykim kaip nors kitaip, yra beveik neįmanoma. Bet užtat įmanoma pasakoti apie kokį nors romėną, pasakoti apie kokį nors vokietį, pasakoti apie kokį nors prancūzą, kuris gyveno prieš 300 metų, ar prieš 500 metų, ar prieš 1000 metų. Ir jam atsitiko viskas tas, kas mums atsitiko, bet jam atsitiko. Tai čia ne mums. Čia kažkada seniai kažkokiems va, tiems keistiems žmonėms, kurie gyveno prieš tai. Tai va, bet besiklausant, man atrodo, kad vis tiek kažkam
vėliau ar anksčiau pradeda skambėti, klausyk, bet čia kažkaip labai viskas panašu. Labai panašu, jo. Bet panašu, kad iš tiesų tas tavo istorijos pasakotojo vaidmuo ir ta istorijų aktualizacija, jinai būtent taip ir atsiranda gyvenime. Vat kaip tu sakai, dažnai savo istorijose pasakoja apie tai, kad tie, reiškia, sunkūs laikai gimdo stiprių žmonės, kurie gerus laikus, geri laikai atitinkamai sukuria arba gimdo silpnus žmonės, kas tarsi yra analogija to, kad tu sakai apie tai, kad mes, reiškia, pasiekėm tam tikrą gerovės lygmenį ir dabar mes turime silpną lyderystę ir silpną, kaip čia, silpną dvasiškumą pažvelgti drąsiai į veidrodį. Ir tada atitinkamai ateina, bet po to ateina sunkūs laikai vėl, būtent kaip priežastis to, kad turėjome silpnų žmonės arba silpną lyderystę arba nedrąsą pamatyti save. Ir tavo ta istorijų aktualizacija, kad tu žinai, istorijų pasakotas. Iš tiesų, tu, pavyzdžiui, iš istorijų pas tai visur dvelkia tas dalykas, kad tu, nu, toks įspūdis, kaip yra iš tiesų, aš nenoriu primetinėti, bet toks įspūdis, kad tu esi giliai nusivylęs vakarų civilizaciją ir būtent per istorijas apie tai, kaip, pavyzdžiui, koks nors ten, reiškia, eilinis susitarimas dėl amžinos taikos, kuris ten prasideda, nu, kokios ten viduramžių, reiškia, pasukartojasi per naujuosius laikus ir kelis kartus kartojasi, bet kuris visiškai neveikia, taip pat lygiai, kad atsitiko po pirmo pasaulinio karo su Versalio taika ir panašiai. Čia, tas toksai, tarsi tu pamandai per tas istorijas pasakyti žmonėm, alio, au, mūsų noras gyventi gerai, jisai finale mus priveda prie negalėjimo gyventi gerai. Prie to, kai ateina Barbaras ir mes jiems sakom, žiūrėkit, mes čia turim dokumentą, čia pas mus viskas teisiškai užfiksuota, va, mes esam sutarę, kad sienos nubrėžtos, o Barbaras sako, žinai, aš skaityti nemoku. Ja. Nu, o mes mušti su juo nenorim. Ja. Bet nu, ko tu tikiesi? Jūs pasakot iš tiesų istorijos, aš suprantu, kad šalia to, kad tai yra iš tiesų patrauklų, šalia to, kad tu iš tiesų, aš jaučiuos kartais klausydamas tavęs, o dabar, pavyzdžiui, kada klausus tavo, ir aš nepavargstu tavęs reklamuoti, reiškia šitą amžinybės veidrodžio, ir kada tu pasakoji apie arabų pasaulį, musulmonų pasaulį ir mūsų nuvertinimą to pasaulio iš esmės, ir kai tu pasakoji taip, aš kartais, žinai, toks yra angliškas žodis cringe, žinai, aš kartais taip pagaunu save, aš dažniausiai vaikštų klausydamas, reiškia klausau vaikščiodamas, aš taip einu ir man taip pasidaro taip, ai, žinai, taip skauda už save, už mūsų civilizaciją, už mūsų požiūrį, už mūsų liberalistinė arogancija, turbūt toks, vat, man irgi dar terminas išlenda, kada mes galvojam, kad mes protingesni, labiau išslavinę, labiau matome dalykus, labiau suprantame, o visi tie kiti, nu, jie nesupranta, jie kaip maži vaikai. Taip. Nu, ką dabar iš jų paimsi, reiškia, tie pats maži vaikai paskui paaiškėja, kad jie turi stipresnę dvasę arba kažką tokio. Taip, nu čia... Čia plati saulių tema, žinai. Žinau, gerai, aš nelysiu čia... tą jo. Jinai plati ir jinai jautri yra. Aš sakiau savo emocijas, kurias aš patiriu iš to vietų ir man dėl to vienai su tim pasišnekėti. Bet aš tą patį matau ir organizacijose, kad aš dirbu su organizacijom, matau, kada yra pradžia organizacijos, kai yra visiškai neapibrėžtumas, neaišku kas. Tada visi susijėmė, visi susijungė, visi susitelkė. Organizacijų founderiai, reiškia, tie, kurie sukūrė organizacijas, jie dirba ten 24 valandas per parą, ten nesiskaitant su nieko, ir jie pradeda sukurti dalyką. Ir paskui po truputėlį atsiranda tas gerovės momentas. Ir kada visi aplinkų jiems sakys, žiūrėk, tu persidirbi, dabar tu viską deleguok, dabar tu viską atiduok, dabar tu viską, žinai, pailsėk. Ir matosi, kada vyksta tasai toksai suglebimas, net nesuminkštėjimas, suglebimas. Ir tik tai yra labai nedaugelis iš tų lyderių versle, pavyzdžiui, nepaisant gerų laikų, sugeba turėti įprotį nesuglebti. Tai yra neįmanoma. Tai yra prieš žmogišką prigimtį. Tai yra natūralus procesas. Mes galėtumėm jį pamatyti bet kokioje vietoje. Tasme, aš jį sakau, nu, tasme, ten, tarkim, gėlė, jinai išdyksta, jinai sužydė, jinai skleidžia gražų kvapą, bet po to jinai pradeda vysti ir galiausiai jinai numiršta. Mhm. Žmogus lygiai taip pat. Tasme, jisai auga, suauga, būna stiprus, galingas, visoks koks, o po to pradeda trauktis ir galiausiai išeina. Ir aš skaitau civilizacijų istoriją ir nėra toje civilizacijų istorijoje ne vienos civilizacijos, kuri nebūtų praėjusi šitų keturių ratų. Tasme, nėra tos, kuri klestėjo amžinai. Ar tai būtų romėnai, ar tai būtų egiptiečiai, ar tai būtų kokie nors inkai, ar tai būtų actekai, ar tai būtų galų gale, ir man pats keišiausias dalykas yra tas, kad vakarų civilizacijos dabartiniai žmonės, jie, nu, vis tiek žmonės matuoja, aišku, gyvenimą pagal savo gyvenimą, bet
Jie įsivaizduoja, kad jų tai neliečia, kad visoms toms civilizacijoms šitas gamtos dėsnis galioja, o mums ne. Aš dabar priešai save turiu tokį, toks Titleris buvo 18 amžiuje, jisai pastebėjo, kad demokratinėme pasaulyje yra kažkoks ratas ir padarė jį taip. Reiškia, ratas atrodo prasidedantis nuo išsilaisvinimo momento, kada žmonės jaučiasi, kad juos kažkaip varžo, jiems neleidžia, jie yra prispausti. Žmonės susikuria bendrą tikslą, turi kažkokį bendrą tikslą, kažkokį bendrą reikalą ir tikėjimą, kad visi kartu gali tai padaryti, gali tai pakeisti. Ir su tuo tikėjimu. Tikslas, tarp kitko, aš manau, kad įmoniai, ane, va čia iš karto galim ir staptelti, ane, vienas iš karo principų, vienas iš pagrindinių karo principų yra, tu privalai turėti tikslą ir tada galvoti, kaip tu jį sieki. Ir pavyzdžiui, va šitoje vietoje, šitame dabartinėme kare, Rusija turi akivaizdų pranašumą prieš vakarų civilizaciją. Dėl to, kad jinai turi savo mitą, savo istoriją, savo priežastis, savo visą deklaracijų rinkinį ir aišku tikslą, ką jinai nori padaryti. Vakarų tikslas yra niekaip neįsivelti šitą karą. Ir todėl jie negali jo laimėti, dėl to, kad jie kare, kuriame prieš tave eina priešas, jie nori nekariauti. Jų tikslas yra išvengti karo. Tuo metu negali laimėti karo, kuriame tu turi tikslą jame nekariauti. Nuo tavęs vieno jis nepriklauso. Jo, bandom visom išlaikyti status quo, bet čia vienas dalykas man labai įdomus yra. Bet vis laik istorijoje buvo šauklių, arba istorijų pasakotojų, arba tokių, nu, pranašais nepavadinsi, bet reiškia, būtent gal šauklys yra teisingesnis žmogus, toksai, tokiu kaip pavyzdys ten, Makiavelis, pavyzdžiui. Arba kaip savo laiku, reiškia, tas pats Sokratas, arba Platono reiškia, arba valstybės asmenyje. Špengleris, žinai, gal net, kad buvo dar pesimistiškesnių veikėjų, galų gale Nyčė. Ne, kurie sakė, Nyčia, kad... mano meilė, aš mėgstu va, labai Nyčia. Ir va, aš irgi labai mėgstu, kažkada gyvenime teko rašyti šio diplominį darbą labai seniai, bet aš galvojau būtent apie tai, kad jie buvo šaukliai, kurie sakė, žiūrėkit, alio, laikas grįžti prie tikslo. Laikas Taip. Grįžti prie tam tikrų vertybinių dalykų, kurie mus atvedė į šitą gerą į laiką. Ir laikas, žiūrėkit, viskas, vadyboje kaip yra, organizacija pradeda strikti, mes visada turim grįžti prie tikslo, prie vizijos. Tas pas lygiai valstybė, turbūt lygiai tas pas. Nu ir dabar pasakyk, Sauliau, man, kokia yra vakarų civilizacijos vizija? Kur eina vakarų civilizacija? Kas yra Europos idėja? Kas yra va tos, nu, pasakyk, kaip čia pasakyti, tos siekiamos vertybės ir buvo. Siekiamybės? Bet jinai buvo ta idėja. Jinai ta idėja buvo. Nu, jinai buvo. O antro pasaulyno karo jinai buvo, galų galia tai buvo, kad tai konkurencija su Amerika, galų galia buvo kažkokia tokia idėja, pažiūrėjau, Europos Sąjungoje atsirasti ekonominė, grinai ekonominė idėja. Grinai ekonominė idėja, va, ir sakai, kad jinai kažkada buvo Europa, kurios idėja buvo ne ekonominė, kažkada buvo Europa, kurią sukūrė krikščionybė, kada į kryžių žygius žygiavo, žinai, vokiečiai, prancūzai, olandai, britai, dėl to, kad visi yra krikščionys. Vienu kitų nepažįsta. Idėja atsiranda tuo metu. Ir tada, žinai, kaip dar yra ir tas kitas tas ciklo paaiškinimas. Būna tokia, čia pasakyti, šventoji santvarka, kada žmonės tiki dievais. Tada atsiranda didvyrių epocha, kurie išdarinėja stebuklus. Nu, vat, nežinau, Jėzus Kristus buvo, tas pas Mahometas taip pat yra iš tos serijos, ne? Po to jinai praeina ir atsiranda ambicingi karaliai, kurie pradeda žaisti jau žaidimus, kurie ne visiems patinka. Tada karalius pažaboja aristokratai. Man patinka labai aristokratija. Man atrodo, kad kai mes kalbam apie demokratiją, visą laiką yra primetama, o kas būtų, jeigu ne, tai autokratija, ką? O man labai patinka, kad yra dar toks dalykas kaip aristokratija, kur viskas yra apie tikrasias vertybės, apie amžinas, apie nebaimę, apie nebuvimą būtinybės įtikti daugumai, apie kažkokį orumą, apie ilgalaikį tvarumą, apie žvilgsnį į ateitį ir taip toliau. Mhm. Tai va, atsiranda tas aristokratų laikas. Bet kuo labiau aristokratai, kuo geriau jie gyvena, tuo labiau juos keičia žmonės, kurie turi pinigų. Ir ateina pirklių laikas, kada kilmė nesvarbu, kada tavo gebėjimai nesvarbu, tavo talentai, niekas nebesvarbus. Svarbus ir galingas yra tas, kuris turi pinigų. Viskas. Ir tada pinigai tiesiog yra visada pasirinkę ir vakarų civilizacijoje, kadangi tu va, kaip ir pasakai, kad yra ekonomika, yra va, ta idėja.
Tai kai yra klausimas, ką reikia daryti su Putinu, tai ekonominės idėjos vedama civilizacija visada pradeda nuo ekonominių sumetimų. Mes negalim padaryti to ir to, nes bus labai labai blogai mūsų žmonėm, o jeigu bus labai labai mūsų žmonėm, tada mumis čia pakeis ir nepatiks. Ir jie toliau prekiauja. Vakarų civilizacija yra iš tikrųjų beviltiškame rate, kuriame jie nenori kariauti, mes nenorim kariauti, viską padarytumėm, kad nereikėtų kariauti, bet net nesugebam šitoje vietoje su savo priešais nepriekiauti. Ir mes elgiamės kaip tas Leninas, kai sakė, kapitalistai, jie mums parduos virvę, su kuria mes juos pakarsim, ir jie mums parduos tą virvę, net jeigu mes pasakysim, kad mes rytoj juos pakarsim. Jie vis tiek negalės susilaikyti nuo to noro gauti pinigų už tą virvę. Tai va, tai, o aš taip grįžtant prie... Ir kasgi baigėsi šitoj, reiškia, pirklių epocha, gerovės epocha, jinai visą laiką išskiria žmonės į skirtingas pusės, dėl to, kad taip jau yra, kad gerais ir nu, tokiais laikais, kai yra gausa, kai yra daug pinigų, kai biznis vyksta labai gerai, vyksta toks procesas, kuris Biblijoje yra parašytas Evangelijoje pagal Matą, kad turtingieji, o tie, kurie neturi, turi dar mažiau. Taip yra. Visais gerais laikais turtinė atskirtis didėja, bendrystė tarp tautų ir civilizacijų mažėja ir galiausiai visa tai sproksta tuo, kad pabuvo valdžioje pirmas luomas, tada antras luomas, tada trečias luomas pabuvo, ne, tie, kurie turi pinigų, ir tada viską nuneša minė. Tiesiog. Prancūzijos revoliucija. Jeigu tu netampi medžiu, kuris patrėšė, žinai, tipo žemė ir kurioje išdygo kitas medis, žinai, čia kaip kada, pavyzdžiui, kokia nors Rusija, tai jinai vis laikosi ir vis atgimsta kokiais nors pavidalais. Bet man demokratiniam tam rate nuo tikėjimo, drąsos, bendrystės ir išsilaisvinimo ateina va tas va gausos laikas, kada visko yra, su gausa ateina savininkiškumo jausmas, savanaudiškumo, kada mes pradedam dirbti nebe bendram labui, o sau. Ir realiai, iš tikrųjų, vakarų civilizacijos vienas iš pagrindinių didžiųjų banginių yra individualizmas. Mūsų, nu, mes kiekvienas gerai savo pavarom, bet mes neturim tų klijų, kurie mumis suklijuoja, ką mes galėtumėm kartu padaryti. Ir iš tikrųjų, čia aš visą laiką, nu, man visą laiką sproksta smegenis, bet aš tada skaitau kokią nors Haną Arendą, ne, arba savo Janą Patočką, kurie sako, kad, nu, yra tokie, kaip čia pasakyti, trys žmogaus būsenos, tokie lygmenys, tiesiog būti, ir antra būsena yra dirbti, o trečia yra veikti, ir jau trečia yra apie dar rūpestį sielą, apie transcendenciją, apie galvojimą, kaip aš numirsiu, o ne kaip aš gyvenu, ar ne, bet Arendt, tai jinai dar turi tokį perskirimą darbų, yra darbas, ir darbas yra, nu, iš tikrųjų, jis, visi mūsų žmonės dirba, labai daug. Taip. Jie tikrai stipriai dirba. Ir visa sistema veikia taip, kad juos motivuoti, kad jie ir toliau sunkiai dirbtų, jiems kelti tikslus, juos apdovanoti, daryti už belie kiek balius, ten ir visa kita, tasme, žmonės labai daug dirba. Bet esmė yra ta, kad ir Arendt sako, ir pasiema ten iš Aristotelio, jinai, kad darbas yra pats žemiausias žmogaus lygmo, ką jis gali padaryti. Taip, jisai, nu, reikalingas išlikti ten, nu, prasimanyti pinigų ten ir visa kita. Bet darbas nėra saviraiška. Senovės Romoje darbas buvo vergų reikalas. Vergas nemasto, dirba. Ir jinai sako, kad yra dar ir, nu, yra darimas. Hebra, neinam į darbą, dirbti, einam kažką padaryti kartu, sugalvokim, ką mes norim padaryti, va, ką mes turim. Tasme, yra darbas nuo 5 iki 9, darbas, kuris niekur neveda, darbas, kuris, nežinau, tasme, man atrodo, kad čia labai bloga yra motivacinė sistema, kurioje tau sako, kad, žinok, kad Hebra, per šitą pusmetį mes turim, žinai, tipo 10% daugiau padaryti negu prieš praeitą. Nes jeigu ne, tai tada ten, žinai, ten negausi premijų ir kažką. Ja. Bet tai yra darbas. Tai yra žmonių įdarbinimas, o reikia daryti
kažką, kame tu matai, kad kažką mes kartu padarėm. Yeah. Arba dar geriau veikti. Aš kažkada buvau nacionalinė ekspedicija, papuolęs į 2018 metais Ukrainą mes važiavom, man tai buvo pirmoji ekspedicija ir aš galvojau, koks vyksta ten stebuklas, aš nesuprantau, kas vyksta, nes ten buvo mes 45 žmonės ir tarptų 45 žmonių yra nu, visokie, tapsime, tie, kurie kadre ten majačinasi, profesoriai ir paprasti, tie, kurie bulves skuta, tie, kurie filmuoja, tie, kurie montuoja, tie, kurie palapinę surinkinėja, tie, kurie vairuoja, tapsime, nu, daug visko. Bet ten ta 45 žmonių komanda kažkokiu metu pasijuto taip, kad mes visi darom kažką labai svarbaus. Ir kiekvienas tame darime kažko svarbaus, yra svarbus savaip. Kiekvienas įdeda savo, savo indėlį. Ir vat šitoj vietoj, tasme, lyderis ir tada išlieka lyderiai tie tokioje kompanijoje, kurioje visi nori daryti, kurių nereikia versti, jie vis tiek išlieka, bet jie yra vat tada toje tikrojoje būsinoje, kurioje jie gali vesti, kurioje jie gali ieškoti sprendimų ten, kur jų niekas nepamato, tasme. Ir jie yra reikalingi ne dėl to, kad patenkintų savo ego, o dėl to, kad nu, tikri lyderiai yra dovana, jie yra reikalingi pasaulį. Pasaulį, ja. Kuriame pas mus klesti lygiava. Nyčia ja. Sako, dabar nebėra valdovų, nes nebėra kam paklusti ir nebėra kam valdyti. Ir tą yra daryti sunku, nes piemens nėra jau ant jokio, yra tik tai banda. Kiekvienas nori to paties, visi čia lygia teisiai. O jeigu kam kyla kitas jausmas, tai tas savo norų į beprotmenį keliauja. Tai va. Žiūrėk, jeigu taip imti visiškai, nu, tai, kad tu sakai apie istoriją, apie istorijos ratus ir apie žmogaus prigimtį, tai skamba pakankamai pesimistiškai ir skamba būtent nu, toks be išeities, maždaug. Reikia sulaukti, kol vėl bus bum ir tada vėl viską pradėsim iš naujo. Tačiau, no. Analogija su laivu, su jūsų ekspedicija arba analogija, kurią aš matau organizacijose, kada ateina laikas ir kada organizacijose yra žmogus arba žmonės, kurie sako, žiūrėkite, mes atėjo laikas reinventinti, atėjo laikas atsakyti savo į klausimą, kodėl mes darom tai, ką darom, tai yra ta, kad tu sakėjai apie tą prasmę, apie idėją, bet jinai neatsiranda savaime, tai atsiranda žmonės, kurie sako, žiūrėkite, jeigu mes norime dabar ten pasiekti tai, ką mes sugalvojam, arba jeigu mes norime dabar judėti toliau į priekį, mums reikia iš naujo sugalvoti, kur mes norime būti. Ir taip ateina iniciatyva iš pačių žmonių, iš pačių vadovų, arba akcininkų, arba valdybos žmonių, arba kartais būna, kad iš visų konsultantų taip pareina tas trigeris, toksai tą reikia padaryti, nes kitaip jūs organizacijai bus šaibom pareis. Reiškia, ir tas iš esmės įmanoma ir vyksta mažoje reiškia, ekosistemoje, kaip kad pavyzdžiui, tie jūsų laivai, kurie plaukėte į Ukrainą arba ten paskui visur kitur nacionalinę ekspediciją. Taip, Sauliau, bet aš tave čia, žinok, pertrauksiu, galiu? Jo, tu gali pertraukti, kas kiekvieną klausimą. Ar taip gali būti didesnėje ekosistemai, pavyzdžiui, Europoje, arba tai gali būti Lietuvoje, arba tai gali būti valstybėje? Gali, bet negali būti amžinai. Ir, okay. ir tos ekspedicijos ugnies, po to buvo dar viena ekspedicija ir dar viena, ir dar viena, jos galiausiai neliko. Okay. Todėl, galvoti, kad nu, kažkoks charizmatiškas lyderis arba, nu, nežinau, tipo, kažkas, apsime, visą laiką sugebės išlikti toje viršūnėje, yra galvoti, taip, kad egzistuoja pasaulyje kokia nors amžina ugnis. Va tu sukūri laužą, kurį visi jo. Mato, kuris yra be galo kaitrus, kuris yra be galo galingas, taip. Bet kuo tu daugiau jį degini, tuo daugiau jisai sudegina medžių, iš kurių jisai gyvena ir galiausiai jisai baigėsi. Tasme, ir aš esu, sakau tau, blogas labai tavo pašnekovas, dėl to, kad tu turi savo auditoriją viršininkams visada sakyti, kad kai tik tai pasisuka kažkas kažkur ne taip, visada galima pataisyti, visada galima sugalvoti jo. Naują tikslą, visada galima sugalvoti naują metodą, naują kažkokį taip. Priimą ir viską pataisyti. Taip. O aš esu pastebėjęs, kad nu, va, tas ciklas nuo žiemos iki pavasario jisai yra ir tu niekada negalėsi turėti naujo pavasario, jeigu tu nepraeisi žiemos. Nu, okay. neišeina, tapsime. Heraklito, tai čia, žinai, iš viso keli tūkstančiai metų prieš Kristų mintis ir buvo ta ugnis. Dėl ko jisai sako, kad neįmanoma įbristi tą pačią upę? Dėl to, kad ji kaip ugnis sudega. Tosme, jos, nu, tosme, ir, nu, kitaip,
kitai būti negali, žinai. Ir kai tu sakai, kad tai skamba pesimistiškai dėl to, kad mums turi kažkas atsitikti, kad mes suprastumėm, bet tai ir yra žmogaus gyvenimo esmė. Mes negalėtumėm vertinti savo gyvybės, jeigu niekada nemirtumėm. Mes tu nepriverstum nieko dirbti, jeigu žmonės būtų nemirtingi. Ir pavyzdžiui, dabar, vat, kai buvo tas, žinai, aš visą laiką galvoju, kas mumis jungia, ir netgi darau tokią apklausą savo Facebook'e, gal kad nors parašysiu, kokie rezultatai, bet realiai man žmonės pasakė tik tai du dalykus. Kauno Žalgiris. Nu, tai čia yra, žinai, tie smagumai, bet šiaip Kauno Žalgiris, aišku, taip sušypsina, bet jis yra toksai kaip pakaitalas to noro daryti kažką kartu. Kai tu, žinai, 10 000 arenų giedi himną kartu, tu jauti bendrystę, jauti, kad mes kažkokie esame žalio kraujo tą akimirką, ne, nu, vat kažkoks toksai yra. Tik tai tai yra pakaitalas dėl to, kad Žalgirio fanas, jis neturi nieko daryti, jisai geria alų ir laukia, kada Žalgiris žais kitas rungtynės. Ir viskas, tai nėra kažkoks dalykas, kuriame mes kažką darom. Ir kitoje pusėje buvo, mes turim grėsmės ir galimas nelaimės, bet jeigu mumis užpuls, tai mes būsime vieningi. Bet žinai, tai yra tiesa, tas karas, nelaimės, grėsmė mumis turbūt visus žmonės vienyje labiausiai. Žmonija galėtų būti vieninga, jeigu mūsų užpuls ateiviai kada nors, tai bus pirmas kartas, kai mes galėtumėm susivienyti, ane, ir Putinas gal netgi kovotų mūsų pusėje, bet jeigu tai atsitiktų. O kitais atvejais ne, ir žiūrėk, ir pavyzdžiui, ieškodamas tos bendrystės ir nematydamas, nes mes neturim tiesos, neturim dievo, neturim sutarimo, turim savo nuomonės, visais klausimas ir visa kita, mes buvom labai gražus tokie ir vieningi, kai dingo ta mergaitė Agota. Dingo mergaitė, atsitiko nelaimė ir tikrai nu, nesuvaidintas, tas buvo toks visų noras, žinai, užmiegant, netgi, žinai, kad jei tik tai viskas būtų gerai, kad aš galėčiau kažką padaryti gerai. Ir tame yra nieko blogo, bet tai negali suveikti iki tol, kol tai atsitinka. Ir dabar, vat, pavyzdžiui, Lietuva, vakarų civilizacija, Europa, niekaip nesiruošia karui, man tai atrodo keista, labai nu tas metu, kaip taip gali būti, nesiruošia šitam karui, kol jisai nenutiks. Ir kai formulė yra tokia, tai žinai, čia man tokia, žinai, aš visą laiką bandau ieškoti palyginimų, kad žmonės suprastų, ką mes šiai mantriai bandom kažką kalbėti. Man tai primena šiek tiek, žinai, giminę, kurioje nieks tarpusavėje nebendrauja, turi skirtingus interesus ir net nesusiskambina ir tikrai jau nežino, kas ten kur vyksta, bet jie susitinka per vestuves, kai būna balius, ir per laidotuves, kai kažkas numiršta, žinai. Tai, vat, tai mūsų Lietuva šiuo atveju man atrodo panaši šiek tiek į tą giminę, kad jeigu mums atsitiks nelaimė, mes tikrai eisim ir darysim kartu ir mes pamiršim viską, kas buvo prieš tai. Bet tik tai tada, kai atsitiks. Iki tol ne. Iki tol ne. Tai su to nieko negali padaryti? Nieko. Ir tiesiog, tu nieko būti tame laike ir viskas. Tasme, tu, žiūrėk, kaip, tu žmogui negali pasakyti, pavyzdžiui, klausyk, tu gal negerk, neberūkyk dėl to, kad tau ten, nu, tipo, tu numirti gali ir visa kita, bet jisai geria rūko, kol jam vieną dieną sako, klausyk, jeigu tu dar gersi ir rūkysi, žinai, tau liko pusę metų. Ir jis tada tos pusę paskutinių metų gyvena taip tarsi supratęs, kad gyvenimas buvo, yra kažkoks, nu, taip. Visai kitas dalykas, jis tarsi buvo pamiršęs. Tasme, nu, žmogus toksai yra, tasme, nu, žiūrėk, pavyzdžiui, yra globalinio atšilimo problema, kuri yra akivaizdi, tasme, kur pasaulis eina į nežinia ką ir turėtų galvoti, pavyzdžiui, apie ten kokį nors ten vartojimo mažinimą ir visą kitą. Kokį vartojimo mažinimą? Kiekviena įmonė, kiekvienas vadovas pasakys, kad reikia padaryti daugiau, užkalti daugiau, pagaminti daugiau, nesvarbu ko. Jeigu skerdžia karvės, tai reikia karvių 10% daugiau paskersti. Jeigu stato namus, tai reikia pastatyti namų 10 ar 20% daugiau. Ir suvartoti dėl to, kad reikia vartoti tasme. Ir žmogus šitoje situacijoje, žinodamas, kad pats pjauna medį, kuriame sėdi, negali sustoti to daryti ir niekada nesustos to daryti, kol jisai neatsidurs laisvo kritimo stadijoje ir supras, kad iš tikrųjų atėjo. Tokia yra mūsų prigimtis. Mes turėtumėm turėti drąsos savo tai pripažinti.
Tasme, čia, nu, čia, kai aš kalbu, ašgi nesakau, kad kažkokie čia kiti žmonės blogi, ten mūsų civilizacija bloga, čia tokia žmogiška prigimtis, nes nuo tos gausos mes nenuėjom, nuo gausos yra savo naudiškumas, tada nuo savo naudiškumo atsiranda savimi pasitenkinimo jausmas, ypač tiems, kurie išmoksta žaidimo taisyklės. Užkalti babkių, įrodyti, kad aš galiu, įrodyti, kad aš esu kietas, žinai, tipo, ten ir visa kita panašiai. Bet dingsta bendrystė, dingsta idėja, dingsta bet koks tikslas dėl to, kad tas pasitenkinimo jausmas pats savaime jau tampa tokiu, žinai, nu, tipo, malonumu. Jo. Ir ateina apatija. Ir ateina apatija, kurioje, žinai, prasideda baisus dalykai. Ir man atrodo, kad mūsų visuomenė Lietuvos ir vakarų civilizacijos yra pasiekusi tą lygmenį. Kai rinkimuose yra balsuojama prieš, dėl to, kad po to, ką ten daro, tos niekas vis tiek negali sukontroliuoti, galima tik tai kitose rinkimuose balsuoti prieš. Ir nėra idėjos, nėra tikslo ir, žinai, nu, pasako ten, žinai, kad va, Europa, kažkokios mūsų vertybės ten, laisvė, nepriklausomybė, bet laisvė, tai, nu, tokios neapibrėžto, žinai. Bet žmonės pasąmoningai jaučia, žinai. Aš kažkada ten parašiau tokį straipsnį apie vakarų veidmainystę, kad žodžiai nereiškia to, kas daroma. Ir ten jisai toksai buvo pakankamai, galvojau, kad bus sutiktas nesmagiai, bet labai daug gavau laikų dėl to, kad žmonės tiesiog pasąmoningai jaučia, kad kažko trūksta, kažkas yra ne taip, kažkas turėtų būti tarsi kažkas turėtų būti daugiau, bet nežino ką, žinai. Važiai, bet čia yra dalykas, kas man labai įdomus yra momentas toksai. Aš tai truputėlį pertraukiu būtent nuo to, kad tiesa, viskas skamba kaip be išeities ir tuo pačiu metu, ką aš girdžiu, tai yra žmonės jaučia, žmonės kažkaip pasąmoningai supranta, ir tada yra vat, žmonės, kurie kalba apie tai, kas yra. Bet, pavyzdžiui, tu, kaip vat, tas istorijų pasakotojas šauklys, arba ten savo laiku Nyčia, kada, reiškia, pradėjo postmodernizmas lysti su savo, reiškia, mirusių dievų ir panašiai, dar prieš tai ten kažkada kiti veikėjai. Ir savo mirusių dievų. Nu, žinai, jo. Mūsų nužudytų dievų, mūsų nužudytų. Taip, nes mes jį ir nužudėm, kaip žinia. Taip, mes, tu ir aš. Aha. Taip, jo, susimetę kartu. Ir taip. Tada šitą, aš apie tą reikšmingumą apie tai kalbėti. Nes iš vienos pusės gali atrodyti, kad žmogus, kuris kalba apie tai, kad situacija yra tokia, kokia jinai yra, atpažįsta paternus, kaip tu sakai, žinai, identifikuoja dalykus, kurie savaime suka tą istorijos ratą, kuris, tai galima galvoti, kad jis tiesiog užsiminėja savirealizaciją, nu, tiesiog, kad sugalvoja apie tai šneikėti ir apie tai šneku. Bet, kada tu kalbėjai apie tai, kad vis dėlto tavo kalbėjimas, tavo, tų pačių visų žmonių, kurie kalbėjo iki to laiko, ar tu paties, reiškia, Schopenhauer savo laiku, ar apie Spenglerio savo laiku, jisai atliko kažkokį tai žadinimo funkciją. Aš noriu tuo tikėti, galbūt tai yra mano naivumas, bet tam tikras, reiškia, kalbėjimas apie tai, jisai leidžia dalį visuomenės išlaikyti tokį, žinai kaip, įsitempimą, tokį neištižimą. Tai reikia. Tai, iš tai tikrųjų, va, aš ne, daugiau tai... nematau kokios prasmės, tada apie tai išnekėti, žinai, iš principo, jeigu mes kalbam, tai neišvengiama. Bet jeigu mes apie tai kalbam, reiškia, tai turi kažkokį tai žadinantį efektą. Ir aš panašku, tai turi tą dalyką. Man tai patrodo. Ne, tai faktas. Tai kai tu pasakėjai tą kelionę, kad geri laikai gimdo silpnų žmonės, o sunkus laikai gimdo stiprių žmonės, tai nu, mums reikia pritaikyti savo gyvenimui ir iš esmės yra toks keistas dalykas tasme. Ko žmogui geriau, nu, gerai, kalbėkime apie tavo objektą, ne? Ko kompanijoje yra geriau, tuo iš tikrųjų viskas pradeda eiti greičiau žemyn. Dėl to, kad nu, tokia yra dinamika gyvenimiška. Ne? Taip. Ir kuo jai daugiau iškyla sunkumų, tuo jinai tampa atsparesnė, resilience yra tas toksai žodis. Ne? Tasme, ir todėl toks yra labai svarbus momentas čia, žinai. Nereikia bijoti sunkumų, nereikia daryti visko, kad viskas išliktų kažkaip tai, žinai, kažkokiai tokiai, nu, žinai, būsenoj, kurioje viskas yra taip, kaip buvo, jokių būdų nereikia, čia, žinai, tipo, eiti sunkumus, bet mums kaip tik reikia nebijoti, žinai, ir šiuo atveju netgi karas ir visos nelaimės yra iššūkiai, kurie, nu, žmonės priverčia daryti ir galvoti dalykus, kurių jie nebūtų sugalvoję, jeigu būtų gyvenę gerai.
Tai man atrodo, kad, žinai, būtent dėl to aš tikėjausi, kad karas, kuris prasidėjo šalia mūsų, jisai suveiks kaip dirgiklis, kuriame tu aiškiai matai, kad yra permastoma, pergalvojama, strategijos priimamas ir visa kita. Bet kadangi tai nepasikeitė, pas mane atsirado toksai, žinai, tipo pesimistiškumas, bet tai, žinai, nepasikeitė vakarų civilizacijų, kuri nori gyventi taip, kaip gyveno, dėl to, kad mes iš tikrųjų dabartinėme pasaulyje ir gyvename geriausiai. Nori keisti tie, kurie ne taip gerai gyvena. Nu ir žinai, ir ruošdamasis su tavimi, aš galvoju, nu ką aš, Sauliu, tavo klausytojams papasakosiu, žinai, bet aš skaičiau, toks yra Tomas Karlailis, nu jis šiaip apskritai buvo asmenybių toks mylėtojas ir jis knygas apie tas asmenybės rašė ir aš jo knygą, kai perskaičiau apie Prancūzijos revoliuciją, tai man įvyko revoliucija galvoje, nežinai, mokyklai mokina, kad Prancūzijos revoliucija tai buvo, nu, žiauri geras dalykas, tasme, laisvė, brolybė, lygybė, bet, nu, baisesnio turbūt negalėjo nutikti, tasme, ten minios baisuma. Tai va, tai jisai sako labai paprastą dalyką. Jeigu taip gerai pagalvojus, nu, jau taip gerai pagalvojus, tai visa istorija, ta, kurią mes žinome, ta, kurią mes prisimename, ta, kurią mes kažkaip tai turim šalia pasidėję, jinai yra didelių asmenybių istorija. Tasme, už kiekvieno didelio vyksmo, už kiekvieno didelio pasikeitimo stovi didelis žmogus, po to viskas apsilipdo, kaip sakant, papildomais visokiausiais dalykais, gėlėmis ir žolėmis. Bet iš pradžių yra Napoleona. Tasme, lyderiai yra tie, kurie meta iššūkį sistemai, kurie sako, klausykit, mes nedarysim taip, kaip visada. Mes nebegalim taip daryti. Ir lyderiai yra tie, kurie randa sprendimus ten, kur kiti galvoja, kad jų nėra. Ir, pavyzdžiui, Zelenskio pasielgimas karo pradžioje, neišvažiavimas iš savo šalies, buvo lyderiškas. Pasaulyje, kuriame lyderių nėra. Čia aš kažkada mačiau kažkokią apklausą. Supranti, apklausoje įdėti ten, žinai, Joe Bidenas, Netanyahu, Putinas, šitas kinų Mr. C ir visi kiti. Ir duodama balsuoti tasme, ten, kas iš jų labiausiai patinka. Ir tu žiūri tą sąrašą, supranti. Ir nieko jame nerandi. Nu, nenori už tą Putiną balsuoti. O ten, nu, tasme, jeigu imtume kokį nors Napoleoną arba Friedrichą Didį, tasme, arba Cromwellį, jie meta iššūkį sistemai, kuri sako, kitai būti negali. Taip yra, tu nieko nepadarysi, mes turim dirbti, mokėti mokesčius ir jeigu tu kažkaip galvoji kitaip, tai tu eik į kalnus. O jie sako, ne, galima būti kitaip, mes galim nueiti į kalnus, pastatyti savo miestą ir spjautant visų, kurie mums nori pasakyti, kad turi būti tik tai taip. Tai ši čia yra lyderiai, bet mes pradėjom nuo to, kad lyderiai yra praradę autoritetą ir aš neįsivaizduoju, kaip gali būti, kad Jungtinių Amerikos valstijų prezidento rinkimuose demokratų vienintelis kandidatas gali būti Joe Bidenas. Nu, atleiskite man, bet man atrodo, kad Joe Bidenas turėtų gerti arbatą ir kalbėti su kokia nors slaugytoja ramiai apie savo gyvenimą, kuris artėja prie pabaigos ir supranta. Bet čia yra toks momentas, kad, pavyzdžiui, demokratija su savo, nu, visiškai tokiu pilku vidiškumu pralaimės kai kuriuose savo frontuose, o galbūt ir dideliuose, ne dėl to, kad varžovai yra stipri, bet dėl to, kad tosime, Trumpas gali laimėti iš tos rinkimus ne dėl to, kad jis yra, nu, pats geriausias ir tipo fantastiškas ten ir toks ir toks, bet dėl to, kad prieš jį tik tai tiek, tik tai toks priešininkas. Mm. Demokratija, nu, tosime, yra pilka. Man patinka, žinai, toksai yra toks, žinai, eksperimentas, kur duoda 100 žmonių auditoriją ir jiems liepia surašyti ant lapelio, kokius mėgsta jie ledus. Mm. Nu, jie visi surašo, nes kiek žmonių, tiek skonių surašo. Surenka jūrną, žinai. Ir tada antras, nu, ten daug visokių egzotiškų mango, pistacijų, žinai, makijato, nu, visokių. Antras etapas reikia palikti tik tai 2. Užtrunka labai ilgai, tas etapas būna ilgiausias ir jo rezultatas vis laiką yra tas pats. Iš viso to 100 sąrašų lieka vaniliniai ir šokoladiniai. Nu, nes dėl nieko daugiau susitarti negalim.
Ir tada ten vanilinį laimė 60% prieš 40, o šokoladiniai sako, mes jūsų tų nesąmonių tikrai niekada nevalgysim ir to, ką jūs čia siūlot mums, mes tikrai nedarysim. O vanilinį sako, o mes tai iš tikrųjų tai net ne vanilinį norėjom, mes čia pasiaukojom net. Tai va tokia, tas toksai viduriukas, ne? Tas toksai viduriukas yra mūsų mylima demokratija. Ir man visą laiką atrodo, kad mes negalvodami apie tai kaip pačią geriausią alternatyvą, nepagalvojam, kad kartais jinai nėra geriausia alternatyva. Demokratija taip pat, žinai, ką, užsidegė kaimyno namas, ir kaimynas atbėga prašyti mūsų vandens, o mes sakom, žinai, šiandien yra jau penktadienis po 7, tai mes pirmadienį į ekstrinį susirinkimą susirinksim ir spręsim, ką čia daryti su to tavo vandeniu, supranti. Nu, tai mes toje nacionalinėje ekspedicijoje taip plaukėm su kapitonu, su brobanderiu laivu. Jisai sako, kai jūs perleisite šitą laivą, pagalvokite gerai, vat šitą trapą, kaip pereisite, įstatymai, kurie galioja Lietuvos Respublikai, nustoja galioti, dėl to, kad jeigu mes pradėsim žaisti demokratinius žaidimus, mūsų laivas niekur nenuplauks. Ir man tada kyla toks teorinis klausimas. Jeigu demokratija netinka plaukti laivu, jeigu demokratija netinka kare, jeigu demokratija netinka gesinti gaistrą, kodėl jinai tinka taikos metu, dėl to, kad mes galim tipo žaisti žaidimus, kurių metu niekada nepastatom futbolo stadiono, niekada nepastatom ten kelio tarp Vilniaus ir Utenos, kodėl jinai tinka. Ir man atrodo, kad kiekvienoje kompanijai, kuri yra nu, tokia kieta, man atrodo, yra ne demokratinė sistema, o komandinė sistema. Ir joje yra lyderis. Vat buvo, pavyzdžiui, Apple geriausi laikai, kaip buvo, o ne, Apple kapitonas. Nebėra to kapitono, nebėra tų geriausių laikų. Jo, čia turbūt kritinių klausimas, laikai. Bet man atrodo, žinai, mes iš tikrųjų yra tas jausmas, kad kybo ore, socialinė erdvė, šiaip ore kybo tas ilgesys, kaip ten sako, stiprios rankos ilgesys, ne? Kada suprantame, kad demokratija nėra visų klausimų atsakymas. Bet aš dabar ir taip, ir čia noris, čia galima labai toli nueiti ir labai įdomu būtų nueiti, bet aš noriu, turėdamas galvoje laiką, noriu vis dėlto tave užkabinti ant vienos mažytės idėjos. Ir man neįkilo beštikant. Užkabink. Jo. Nes pati savaiminai demokratija, nei diktatūra nėra nei geros, nei blogos, iš esmės. Mano giliu įstikinimu problema atsiranda, kada yra supainiojama, kada ką naudoti. Tai yra, kada vietoj, tada, kada reikia naudoti autokratinį sprendimų, priėmimo būdą, priėminėjai demokratinių būdų, kada reikia demokratinio, priėminėjami autokratinių būdų, ir kada vat, būtent yra supainimo, tada yra atsiranda problema. Žiūrėk, Robertai, po viso to, ką tu sakėjai, ir tas tarsi tokio neišvengiamumo, to ciklo pasikeitimo ir mūsų tai, kad mes praradome pasitikėjimą lyderiais arba autoritetą lyderiai prarado, neturim per daug didelio lūkesčio iš to, kad valdžioje esantis vieni arba kiti žmonės imsis tos lyderystės ir iš esmės laukiame, nu kaip tai, kad laukiame, bet suprantame, kad ciklas turi apsisukti, turi įvykti ta žiema, kaip tu sakei, ir po to yra šansų, kad mes vėl atsistatysim. Bet kad, ir tada lyderis labai pasidaro reikalingas, kai ateina žiema ir staiga visi pajunta, kad yra šalta, tada, kai atsiranda lyderis, kuris sako, žiūrėkit, aš galvosiu, kaip mes su rogėm išvažiuosim iš tos žiemos, jis tada yra ne darbdavys, kuris moka atlyginimą, bet lyderis, kuris veda iš žiemos. Jo, ir jisai atsiranda, kaip mes žinom, jis negali gimti žiemą, jisai gimė vasarą arba gimė rudenį, žinai, ta prasme, jisai turėjo, jis žiemą išlenda. Jam turi atsitikti, taip. Jam turi, taip, atsitikti. Ir žinai, kur aš matau, vat, ką, man tavo nuomonė įdomi. Aš matau tokių apraiškų būtent verslo pasaulyje. Tai yra, aš matau tokių lyderystės arba pasiruošimo lyderystėj apraiškų tarp žmonių, kurie gebėjo, esant geresniems laikams, mobilizuotis. Esant, reiškia, laikiniems, kaip čia, fluktuacijom kažkokiom, tai imtis tam tikrų konkrečių veiksmų, dėl ko pavyko organizacija ištemti viršų. Aš matau asmenybių, kurie taip pat reiškia, verslas vis dar bijo lysti į viešumą arba tą viešąjį valdymą, sakykime taip. Bet tokių apraiškų yra ir Amerikoje šiek tiek vienas kitas žmogus, tokių apraiškų yra Lietuvoje, yra Europoje vienas kitas lyderis, kuris iš esmės gali ateiti iš būtent tos terpės, kuri darė viską, kad vartojimas įpaimtų viršų. Bet ten gali atsirasti asmenybės, kurie gali būtent būti pasiruošę šitam vaidmeniu. Kokį tu jausmą šito vietu turi? Aš tas nenoriu įtikinti, man įdomu tavo nuomonė. Ne, tai aš galvoju, kad versle iš tikrųjų, kaip sumažintam pasaulio modelyje, man atrodo, tikrai tai nuolatos vyksta ir turbūt versle negali būti taip,
kaip kad politikoje atsitiko, kada lyderiai tiesiog pradingo. Versle jie yra dėl to, kad nu, jie vis tiek be jų nebūtų. Labai daug visko šį čia, man atrodo, diktuoja bendra situacija. Kaip aš kalbu apie Evangeliją pagal Matą, tai ten yra taip, toks dėsnis šimtmečiais egzistavęs Europoje buvo toksai, kad kai yra gerai, tasme, žmonės pradeda daugiau pinigų uždirbti, tasme, yra, tasme, tas kaip čia, lyderiai, nu, tie, kurie sugalvoja verslą, tiems, kurie priklauso žemės, tiems, kurie priklauso kapitalas, turtingėja ir atskirtis tarp jų ir kitų didėja. Ir žmonėms tai nepatinka. Bet kai atsitinka kažkas negero, atsitinka badas, maras, COVID pandemija, epidemija, žmonės pradingsta, miršta, demografiniai visokie sprogimai ir visa kita, žmonių mažėja. Ir tada tie turtingieji turi mokėti didesnius atlyginimus darbuotojams, ne, juos labiau gerbti, juos labiau puoselėti, labiau stengtis juos prisitraukti ir atsiranda kažkoks bendrystės jausmas. Tai man atrodo, kad mes gyvenam tokiame keistame pasaulyje, dėl to, kad tarsi jis yra kupinas pinigų, gerovės ir kapitalo, kuris yra štampuojamas ir taip toliau, bet mūsų lyderiai vis tiek yra verslo viršininkai, verslo vadovai, verslo asociacijų, kokie nors prezidentai ir taip toliau, jie yra pakankamai pririšti dėl to, kad žmonių tai yra nedaug, jiems reikia mokėti atlyginimus pakankamai neblogus už vidutiniškai atliekamą darbą. Jie tiesiog turi tai daryti ir tai, aišku, jiems trukdo padaryti taip, kaip jie norėtų padaryti. Jie norėtų padaryti, kad jų laive, kuriame yra 80 jūreivių, kiekvienas būtų superinis, super klasės, jis norėtų mane padaryti. Tam, kad tai atsitiktų, reikia, kad bendram vandenyne prasidėtų audra. Ir tada tie, kurie visi vaikščiojo atsipūti ir sakydavo, tu man sumokėk 2000 už nieką, o jeigu mokėsi 3, tai žinai, aš ten dar kažką tau ir padarysiu. Jo. O tada, kai jau prasideda audra ir kai tu supranti, kad gal gali iš viso neišplaukti su visais savo atlyginimais, tada kapitonas pasidaro be galo svarbus ir man atrodo, kad ta dinamika tikrai vyksta. Aš manau, kad tavo kursuose tikrai ten yra pasakyta 1000 kartų, kad pavyzdžiui žmonių nemotyvuoja atlyginimo pakelimą. Nu, motyvuoja gal ten 3 mėnesiam, ar ten keliam, nežinau, kokia ten yra riba. Dėl to, kad pasąmoningai ar sąmoningai, nepaisant to, kad mes einame dirbti, pas mus yra noras kažkam priklausyti, kažką daryti, beveik nėra žmonių, kurie norėtų darbą daryti blogai, kurie norėtų būti kažko didesnio dalis, kuriems labai patinka, kai darimo metu kažkas įvyksta, kai mes statome ir kažką pastatome. Taip. Ir vat, visame šitame žaidime, man atrodo, kad lyderiai niekada nepraras savo rolės. Praranda rolė turbūt tie direktoriai ir kokie nors, nežinau, cechų ar skyrių vadovai, kurie yra paskiriami vadovauti tik tai dėl to, kad jie ten vadovauja. Lyderis, man atrodo, nevadovauja, lyderis veda, lyderis ieško, lyderis suranda, lyderis panaudoja, lyderis nu, iš silpno žiedo nešėjo padaro žmogų, kuris tą žiedą nuneša, o jau kas jį pasaugos, tas bus kitas. Tai man atrodo, kad verslė niekada tas nesustos. Bet aš sakau tau, man atrodo, kad kai jau tik kompanijoje pasidarys gerai, kai jau jie pradės kalt, apsime, ir jau pradės eiti visas tas variklis, nu, vėliau ar anksčiau, tie, kurie labai gerai tikėtina varo, pradės prašyti didesnių pinigų, ten pasakiau, ten prasidės ten kažkokios investicijos, nu, susime, visą laiką taip. Todėl, bet čia, žinai, aš manau, kad nu, čia labai fainas yra dalykas, tasme, kad žinodamas, kad jeigu tau yra labai gerai ir tau pablogės, tu tiesiog gali žinoti, tasme, kad nereikia bijoti to pablogėjimo, nes jeigu tau yra blogai, tai tu susikaupsi, tu paimsi ir jūs visi kartu padarysite taip, kad jūs vėl pakelsite. Nu, čia tokie ratai. Bet be lyderių galima nuskesti. Be lyderių galima nuskesti. Absoliučiai. Todėl reikia mums bendrystės, reikia pagarbos, reikia kažkaip tai turėti tą tokią, nu, nežinau,
atsidavimo idėjai dar momentą. Nu, tam reikia idėjos. Tam reikia idėjos, kad būtų atsidavimas. Tam reikia idėjos, kurie patikėtų. Ja. Va čia labai gera Saulių pabaiga. Mums netrūksta pinigų, mums netrūksta planų, mums ten netrūksta realiai nieko. Bet trūksta idėjų ir tikėjimo. Trūksta bendrystės, dėl ko mes galėtumėm kažką kartu nuveikti. Tai vat tie, kurie sugeba sukurti tikėjimą, kad mes darome kažką daugiau, negu einame į darbą, tie ir laimės. Aš labai to pritariu ir labai man patiko, kažkada ir buvo Viktor Franklo toksai tokia frazė, kurią pasakė gal 50 kažkelintais metais, kada baby boomeriai pradėjo būti dominuojančia jėga, ne 50 kažkelintais, 60 kažkelintais pasakė metais, tai jis būtent tą pasakė, mes turime pirmą kartą, kuri turi už ką gyventi ir neturi dėl ko gyventi. Ir turbūt čia yra ta būtent idėja, kad mūsų darbas yra rasti dėl ko gyventi. Ir aš galvoju, kad verslo pasaulyje dėl cikliškumo greičio, tas yra ciklai irgi tie patys, bet jie yra labai greiti, jie trumpi. Taip. Būtent dėl to cikliškumo greičio verslo pasaulyje atsiranda žmonės, kurie supranta, kad jeigu šiandien yra labai gerai, tai labai greitai gali būti labai blogai. Dėl to mes šiandien turim būti tokiais, kurie galėsime ne tik išgyventi, kai bus blogai, bet galėsime laimėti, kai bus blogai, santykiai su kitais, galėsime laimėti. Ir va šito vietoje taip, mes mūsų pokalbis galėtų tęstis labai ilgai, bet žiauriai įdomu. Tuo pačiu metu mes baigsime čia ir dabar būtent tos idėjos ir prasmės turbūt kontekste, tarsi dar ragindami apie idėją, sakyk. Norėjau pabaigti šitą vietą iš to, kai tu paklausi, kad kalbėsim čia vadovams, tai aš pasižiūrėjau, pavyzdžiui, atradau tokį pasažą, kad karalius, žodis kioning, reiškia kažkada žmogų, kuris sugeba. Žmogų, kuris sugeba ir kurį visi kiti neša ant skydų kaip savo stipriausią vėliavą, kokią tik tai gali turėti. Tai va, aš linkiu visiems tavo klausytojams, kurie vadovauja būti karaliais ir žmonėmis, kurie sugeba, bet ne savo tyliai panosimi, bet į kurį kiti žiūri ir aiškiai supranta, kad jis yra, nu, sugebantis. Ir dėl to jo reikia klausyti. Labai tau ačiū. Robertas Petrauskas, vadovo laike, ir mes kalbame čia apie dalykus, kurie įdomus vadovams, ir tai, ką mes kalbėjome, nebejoju, jums bus įdomu, taip pat, kad ir nebejoju, kad tai, ką daro Robertas kiekvieną dieną, savo Substack akaunte ir ne tik tai, ir savo leidybinėje veikloje, tiesiog paimkite, nueikite, suraskite. Aš asmeniškai esu nekartą rekomendavęs, rekomenduosiu dar nekartą, nes aš turiu labai gerą laiką klausydamas tai, ką jisai išneka ir tai, kaip jisai pasakoja, nes stebint jo tą pačią seriją apie, nežinau, apie karą ir mūsų, tavo serija, kuri atsirado tik tai pačioje pradžioje, faktiškai karo, galima sakyti. Netgi ta pati Poltava, kol tu sakai, jinai buvo parašyta prieš karą, bet aš ją perklausiau, tai tarsi tai būtų parašyta apie šitą karą, tiesą sakant. Ir lygiai taip pat ir apie Liudviko 14 istoriją, kurią galima rasti labai gerų analogijų. Tai yra, kitaip sakant, tai, kad dar Robertas gali padėti mums suprasti tai, kas vyksta šiandien ir kas atsitiks rytoj. Tai yra pamatyti tam tikrus paternus, kuriuos būtent geras pasakotojas gali atskleisti istorijoje, kur remiasi ne tiek faktais, kiek daugiau ryšiais tarp faktų. Ir matau, kad Robertu tik labai gerai gaunusi. Tai labai rekomenduoju, susiraskite Roberto Petrauską, jūs jį žinote, pažįstate, daug metų pažįstate, bet pažiūrėkit, ką jis dabar išdarinėja. Jis išdarinėja fantastiškus dalykus, pats nežinodamas, ką jis ten daro. Tai labai, ačiū, labai, Saulė, labai už gerus žodžius. Ačiū, Robertai, tau, ačiū labai jums. Vadovo laikas, mano vardas Saulius Jovaišas, pasimatysime kitą kartą po mėnesio arba tada, kada norėsite atsisiųsti mus iš Spotify, Apple podcastų arba YouTube susirasti. Nu, žodžiu, ten, kur norite, ten, kur jums rasti, patinka tai, ką jūs mėgstate žiūrėti arba klausyti. Linkiu gero laiko visiems vadovam ir tau, Robertai, taip pat. Ačiū labai, iki.